Vienkiemyje gyvenanti Laimutė nustebo sulaukusi laiško, kad privalo mokėti už atliekų išvežimą. Mokestis suskaičiuotas už 3 mėnesius. Konteinerių neturiu. Atstumas nuo kelio nemažas. Kad ir bus konteineris, aš jo visieną iki kelio nenuvešiu. Tai nežinau, ką daryti. Už ką turi mokėti, nesupranta ir gretimos sodybos šeimininkai. Jie tokų vienkiemyje esą atvažiuoja retsykiais, o gyvena ir už atliekų tvarkymą moka mieste. Mes ir tų šiukšlių čia iš vis neturim, kadangi mes čia negyvenam, tik atvažiuojantys esam. Žolę pjaunam, tai žolė yra kompostuojama arba medelius ten apdedama. Ir tiesiog, ne už nieką turim mokėti, nesuprantama. Pranešimai sumokėti už atliekų tvarkymą pasiekė 1000 Panevėžio rajono gyventojų. Šiandien žmonės iš kaimų užplūdo atliekų tvarkymo centrą. Gyventojai ir juokiasi, ir piktinasi, kad mokesčio reikalaujama net iš mirusiųjų. Atėjo, kad reikia mokėti skaitas jai. Na, už ką mokėti? Jeigu žmogaus nebėr 13 metų. Sako, grįna nesąmonė. O štai Algis juokauja, sužinojęs, kad turi 2 žmonas. Pavardę sutapa, surašėt ir gavas kaip 2 žmonas. O čia iš tikrųjų kaimynai? Kaimynai. Pranešimų, kad turi sumokėti, sulaukė ir per gaisrą supleškėjusios sodybos savininkas. Namo net nėra, tik tai ūkiniai pastatai lygiai, ir ten niekas negyvena, ir seniūnija žino visą šitą reikalą. Tai va, atėjau aiškinti, ką mes šaknis, už ką mokėti. Va, 8 eurą atėjau, už ką turi mokėti, nė karto šiukšlės neišvežtos. Sakykit, už ką? Vagystė. Daug nieko. Nieko čia nepasieks. Panevėžio rajono savivaldybės administracija aiškina, kad mokesčių reikalaujama teisėtai. Šalyje seniai patvirtinta 2-narė rinkliava už komunalinės atliekas. Nuo spalio ši tvarka įsigaliojo ir Panevėžio rajone. Įvedus vietinę rinkliavą apmokestinama 100% visi pagal nustatytą tvarką, ar pagal nekilnojamą turtą vienetus, ar pagal gyventojų registro duomenis ir deklaruotą gyvenamą vietą. Ir šiuo metu tas principas teršėjas mokais įgyvendinama 100%. Atliekų tvarkytojai teisinasi, esą dėl nesusipratimų pirmomis dienomis jie nėra kalti. Jeigu registre duomenys yra netikslus arba buvo nesutvarkyti laiku ir galbūt yra ir šiandien nesutvarkyti, tai būtent mes juos matome ir jais vadovaudomės informavimo mokėjimo pranešimus. Konteinerių dar neturintys gyventojai esą privalo patys kreiptis į atliekų vežėją. Konteineriai turi būti duodami nemokamai. Sprendžiama ir ką daryti su atokiose vienkiemiuose gyvenančiai žmonėmis. Sprendžiama yra kartu su vežėju, suderinant vietas, kur tada galima būtų paimti tas atliekas iš kurios vietos. Pastato kolektyvinį konteinerį kažkur galbūt toliau ir ten žmogus ar važiuodamas į parduotuvę ar kitais kažkokiais, sakykime, kitais reikalais vykdomas, jis išmeta atliekas būtent ten. Gyventojams rinkliava už atliekų tvarkymą suskaičiuota nevienoda. Jis susideda iš 2 dalių – pastoviosios ir kintamosios. Kiekviena šalies savivaldybė yra sukūrusi savo apmokestinimo modelį. Reporterė Kristina Ragauskinė, Panevėžys.